Šiandien Kimba laidą remia Valčių ir katerių salonas Vilniuje Terminalas. Sveiki žvėjai. Sveiki žvėjai. Šiandien aš viešiu svečiuose pas Gintarą, mano seną gerą draugą. Ne tokia jau sena, bet gerą. Kampą pažiūrėsi, bet gerą draugą. Ir šiandieną mūsų taikinys yra lašišinė žuvis, šlakis. Na, Gintaras iš tikrųjų mane įkalbinėjo gana ilgai, kad aš atvykčiau pabandyti sugauti savo pirmą gyvenimo šlakį. Prisipažinsiu, tai tikrai ne mano mėgstamas žuklės būdas ir žuvis, praktiškai aš esu gaudęs gal tik vieną kartą ir prisipažinsiu, kad grįno visiškai supratimo neturiu, kaip ją sugauti, tik tais teorinės žinias žinau. Na ir Gintaras puikus gidas šiandieną man bus ir jūs taip pat žiūrovai galėsite pasiklausyti. Aš išpūtęs akis ir ausis pastatęs klausysiu, kaip reikia suvilioti tą šlakį, kur reikia jo ieškoti, prie kokio vandens, kokio mėnulio fazė, šiaurys vėjas. Ten, nežinau, Jupiteris kirto Saturną ir taip toliau, žodžiu, kaip jį sugauti. Šiandien, kaip sakoma, jūs bendrausite su Gintaru, o aš sėlinsiu iš paskos ir kažką tai bandysiu nuveikti doro. Kažką tai pamėtit, pagauti. Sauliau, nėra sudėtinga ta žuvitai pagauti, kaip tavo atrodo. Aš 3 metus tave kalbinėjau, nu pagaliau tu čia. Tai užkabintą kablio negaliu, bet kad jis pats užsikabins, galbūt. Žvejybai labai svarbu tikėjimą. Kurio aš neturiu. Nu, bet... nieko. Tai, žodžiu, vėl tai burnos neaušiname. Po pirmų 10 žuvų atsiras tikėjimas. Burnos neaušiname, žodžiu, Gintarai, su žiūrovam visą atskleisk teisybę, kaip suvilioti tą šlakį. Na, aš einu, tu man čia pririnkai kažkokių tai įrankių, nes nieko neturiu šitai skirtai žvybos, šitam žvybos būdui. Ir renkuosi, matau, tu jau pasiruošęs, eik tu žvejot, va, aš einu. Jo, aš kaip visada, greitai, skubu, bet... Įrankiai tikrai puikus. Nu, reikia geriausias vietas, o tai eik Sauliau mėtik. Nieko, aš be kabliukų mėtik. Gerai. Iki, Sauliau. Grįž greičiau, čia žuvis laukia. Iš tikrųjų, man parekomendavo Gintaras ir įrankį, ir masalus. Nes, kaip ir minėjau, kad nestipriausias esu šito stiliaus ir žuvies žvejys. Nu, bet visada malonu per gerą orą pabandyti kažkada pirmą kartą gyvenime sugauti šitą žuvį. Kad ir nepagausiu, bent jau pasisemsiu kažkokių tai praktinių ir teorinių žinių, kaip reikia suvilioti tą šlakiuką. Taip. Ant tiek greitai Gintaras liepė pakuotis ir lėkti, kad net nespėjau normaliai ir susirinkti meškerės. Tai aš tą atliksiu staigiai čia. 2,70 meškerės ilgis, kaip matau. Ryte 3000, 30-ukas arba 3000, kaip koks gamintojas užvadina. Na, toks lengvas, pakankamai lankstus įrankis, išmetimas iki 22 gramų. Nu, kažkas šiek tiek lengvai primena lengvo džigo man įrankį. Nes labai kieto neapsimoka imti, nes jeigu
Neptūnas bus dosnus ir pasikeisi žuvį, kad jinai nenusipurtytų ir lengviau būtų varginti ir valdyti tą žuvį. Na, valą naudoja pintą. Vienas, du pagal japonišką diametrą. Tai reiškia 0,18 pagal tradicinį europinį diametrų pintas. Žalios spalvos. Pagal gintaro teoriją spalvotas baido. Nesiginčysiu šitą atveju. Galėsiu pasiginčyti, kai būsiu pagavęs nors vieną. Kas mane nustebino, kad aš paklausiau gintaro, kur fluorokarbono pavadėlius. Sakė, nereikia čia apie fluorokarbono pavadėlio. Čia jūs vilniečiai su fluorokarbonu žaidžiate. Jis tiesiog tiesiai deda sektuką. Ir ryšo prie pinto valo. Ir tokiu būdu, nesivargindamas fluorokarbono jokio ryšimu, gaudo ir labai sėkmingai. Gintarai kalbinsiu atvažiuoti kojų pagaudyti su plūdinė meškerė. Pažiūrėsiu, kaip jisai jausis tada. Įtariu, net nežinau, kas ta plūdinė. Pirmiausia, ką aš darau, atvažiavęs prie upės, tai pasižiūriu į vandens skaidrumą. Nu, aišku, lygį mes galim pasižiūrėti internete dabar, beveik visų upių lygiai fiksuojami, tai mes jau žvejodami žinom, ten, koks lygis turi būti, bet vat skaidrumą nenumatysi. Mano manimu, geriausias, idealiausias skaidrumas yra nuo 70 cm iki 1,20 m. Tada ir žuvis mato, jei nereikia persekioti voblerio, jinai ir virpesis pajaučia, ir pamato maslą, ir konkrečiau kimba. Jeigu matomumas mažiau negu pusę metro, nuo pusės ir mažiau, žvejyba yra probleminė. Jeigu dar žuvis neaktyvi, jinai jaučia tik virpesis, jinai gali net nepersekioti tavo masalo, ir iš tikrųjų galvoju, kad galbūt ir šiukšlės tada neša, kada matomumas prastesnės, jinai kažkur įlenda. Todėl patarčiau, jeigu atvažiavote į žemupį upės, ir matot, kad neskaidru, arba matomumo trūksta, pažiūrėkite į vidurupį arba į aukštupį, ten tikrai bus skaidriau. Jeigu matomumas prastas, aišku, aš esu pagavęs ir prie 20, ir prie 30 cm, ir net vos ne prie kavos, įmanoma pagauti. Žuvis jinai vis tiek stovi, jinai kažkiek maitinasi ar atakuoja, bet, sakau, jeigu norite dėlio žvejybos, tai reikėtų nuo 60-70 cm.
O priešingą atveju tiesiog daug metimų į vieną tašką. Kad jis pajautų tų virpės, jis išeitų iš savo slėptuvės ir persikėtų voblerį. Dažnai būna daug nuėjimų, kada matumas prastas. Jis atakuoja, bet jis neužtikrintai. Daug smūgių, praėjimų, va tokia iš antro karto užkimba. Nu, tokia įvairita žvejyba. Šiandieną, kaip matau, toks, nu, ant ribos. Pusę metro galbūt yra, bet daugiau ne. Šiandien Kimba laidą remia Valčių ir Katerių salonas Vilniuje, terminalas.